Viva Legenda. Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Ir šiandieną mes aptarsime, kokios publikacijos labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę ir ko jūs prikėlėt į Demiko subreditą nuo paskutinės STT laidos. Šio epizodo partneris – vulkaninės kilmės natūralių mineralų prisotintas karbonizuotas mineralinis vanduo Boržomi. Vienintelis mineralinis vanduo, kurio sudėtyje yra magmos mineralų. Aš buvau sugalvojęs bairį. Būtent dėl to gerti Boržomi atšaldytą yra ne tik gardžiau, bet ir saugiau. Bet dabar pagalvojau, kad tiesiog labai idiotiškai skamba. 8 km gylio gręžiniai, kuriuose užsimezga Boržomis, užtikrina, jog šis vanduo niekada nebuvo pasiekęs žemės paviršiaus ir žmonės jo niekada nenaudojo. Visai kaip kai kurie pastaraisiais metais ir savo smegenų. Į sveikatą! Keturioliktaisiais metais labai populiari karinė pirmojo asmens šaudyklė Call of Duty Advanced Warfare pasauliui padovanojo vieną nuostabų memą, kuris po šiai dienai sugeba išlaikyti labai aukštą akcijų vertę. Ir aš žinoma kalbu apie paspauskite F klavišą, kad atiduotumėte pagarbą. Šis, rodos, nieko neypatingas tarpinis epizodas, po kurio seka antroji žaidimo misija, dar šiai dienai yra referencijuojamas internautų kaip skaitmeninis pagarbos atidavimo kitam simbolis. Tiesa, pati naujausia memo variacija yra F's in the chat, arba rašykite F į transliacijos pokalbių skiltį. Šis memas tikriausiai niekada nemirs, bet jei taip nutiktų, paspauskite F klavišą, kad atiduotumėte pagarbą. Amen, brolau. Rūpiučio gale YouTuberis Jaredas Gysenas nusprendė gameriams suteikti galimybę deramai atiduoti pagarbą, sukurdamas milžinišką F klavišą. Šis Jaredo klipas rugsėjo 1-ąją išsprogo didžiausiame video žaidimų Reddito polapyje, kuomet susilaukė 132 tūkstančių teigiamų atsiliepimų ir buvo peržiūrėtas beveik 4,5 milijono kartų. Po 700 prenumeratorių turinčių YouTuberio vaizdų įrašas pasiekė net pačius Call of Duty žaidimo kanalo administratorius, kurie autoriaus komentarų sekcijoje taip pat atidavė pagarbą. F. Belgų intelektualios satyros laida Idealus pasaulis rugsėjo 1-ąją savo YouTube kanale išleido poros minučių skečą pavadinimu Rugsėjo 1-oji yra nauja pradžia visiems, ne tik studentams. Kan ook veel volwassenen voor de eerste keer terug naar kantoor. Ik wil niet. Allee, ga alle vriendjes terugzien. Luc, Rita, Mark. Ah, kijk, daar is Stefan de accounting al. Heb je uw broodjes? Ja. Hier nog een koek. Awel, awel, awel. Dag Frank. Wat zeggen we dan? Dag leidinggevende. Dag leidinggevende. Hij is een beetje zenuwachtig. Ik ben eigenlijk ook een beetje zenuwachtig. Maar we gaan van alle toffe dingen doen vandaag. We gaan spreadsheets maken. We gaan vergaderen over de kwartaalcijfers. Ik moet trouwens ook weg, want wij hebben WO en de nieuwe themakaftocht uitgelegd. Ah, voilà. Zie. Zeg. Wie heeft er zin in een lekker tasje koffie? Kom. Rekomenduoju pasiekti Reddito nuorodą ir patiems su angliškais subtitrais pasižiūrėti pilnos trukmės klipą, kuris YouTube gal ir nesusilaukė išskirtinai didelio susidomėjimo, tačiau buvo pati populiariausia pastarojo mėnesio publikacija visame Reddite su daugiau nei 180 tūkstančių teigiamų atsiliepimų. Muzikinės naujienos. Šių metų vasario mėnesį žymus amerikiečių reperis Lil Uzi Vert į savo kaktą įsiinkrustavo 24 milijonų dolerių vertės deimantą. Tačiau Liepos mėnesį Miami'je vykusiame muzikos festivalyje Rolling Loud Uzis nėrė nuo scenos į publiką ir... Na, tegul jis pats viską papasakoja. I jumped in the crowd and they kind of ripped it out. How you feeling?
Kaip patys matote, atlikėjo kaktoje deimantą pakeitė auskaras. Prisipažinsiu, tada vasarį aš apie tai net neužsiminiau, nes buvau tikras, kad Uzis per kokias porą dienų tą deimantą pames arba jisai neprigis už gangrenos ir jį teks greitai pašalinti. Bet dabar turiu pasakyti, kad esu žiauriai nustebintas, kaip ilgai tas akmuo išsilaikė jo galvoje. Ką tai turi bendro su socialiniais tinklais, jūs klausite? Na, metų pradžioje, kai Uzis dar tik tyzino savo sekėjus šiuo genialiu sumanimu, internautai užpylė Twitterį ir Instagramą įvairiais memais ir pats populiariausias bei labiausiai nuspėjamas jų buvo, ką aš darysiu, kai pasigausiu Lil Uzi Vert. Juokinga. Bebras nešinas morka ir kopustu tapo pačiu mieliausiu vaizdo įrašu nuo paskutinės STT laidos. Nežinoma nei kada, nei kur filmuotas klipas į Redditą nugulė rugpjūčio gale ir šiai dienai turi 4,5 milijono peržiūrų ir 128 tūkstančius teigiamų atsiliepimų. Rugsėjo pradžioje prancūzų ekstremalaus sporto operatorius ir režisierius, žinomas tik Šamzo slapyvardžiu, parasparniu perskrido Col du Granon kalnų perėją. Tiesa, tai jis padarė ne vienas, o su savo draugu Samojedu Uka. Vaidotai, jeigu tu žiūri, prašau nesugalvok nieko kvailo. Kaip vėliau atskleidė prancūzas, tai buvo jau ketvirtasis Uko skrydis specialiai jam pagamintuose parasparnio pakinktuose. Bet tik nesakykit, kad jūs patys to nenuskaitėt iš šuniuko snukučio išraiškos. Internautai šiame klipe išvelgė sąsają su 84-ųjų kino klasika Begalinė istorija ir jos veikėjų sėkmės drakonų Falkoru. Būtent šios mitinės būtybės citata ir buvo pavadinta mieliausiame Reddito polapyje rugsėjo 9 dieną pasirodžiusi publikacija. Having a luck dragon with you is the only way to go on a quest. Vaizdo įrašai Ukos Instagramo paskyroje kolektyviai turi virš milijono peržiūrų, o Reddite surinkė 110 tūkstančių teigiamų atsiliepimų, jie tapo antra populiariausia, o publikacija nuo paskutinės STT laidos. Sporto naujienos. Rugsėjo 11 dieną Lietuvoje vyko kažkoks sankcionuotas mordabojus. Jungle Street ar Lion King, dabar nesu tikras, kuriame susikovė krūva niekam negirdėtų ir nematytų socialinių tinklų garsenybių. Trakių pažyba, kaip supratau, tapo kažkokio socialaus vyriškio ir žymaus lietuvių atlikėjo viršilos akistata, kurią pastarasis ir laimėjo. Čia yra grinai tiek informacijos, kiek man pavyko rasti su tuo, kiek man rūpėjo šis renginys. Rugsėjo 13 dieną Galvstono mieste Teksase vietinis advokatas Markas Metzgeris artėjant tropiniai audrai Nikolui išėjo pasivaikščioti į paplūdimį vilkėdamas kultinės siaubo frančizės Halloween'as žudiko Michaelo Myerso kostiumą. Su savimi Metzgeris netgi nešėsi netikrų krauju išteptą virtuvinį peilį. Toks performansas privertė sunerimti aplinkinius ir galiausiai buvo iškviestas policijos ekipažas, kuris supakavo taip papokštauti sugalvojusį advokatą. God is what a moron. Markui skirta nedidelė piniginė bauda už lengvą tvarkos pažeidimą ir paleistas dar tą pačią dieną, pokštininkas KTRK naujienų stočiai teisinosi, jog čia tik bajeriukas, ko jūs parinatės. I think it's pretty clear that you know, it's a prank, it's you know, something to be, you know, laughed at. Na, jeigu būtum pasilikęs šitą bajeriuką Halloween'ui, iki kurio daugiau nei mėnesis, tai niekas nebūtų nei antakio kelstelėjęs. Klipas, kuriame fikcinis veikėjas virduliuoja paplūdimiu, Twitter'yje buvo peržiūrėtas 250 000 kartų, o juo persirengusio kaltininko Facebook'o publikacija pasidalino virš 12 tūkstančių žmonių. Mhm.
Eikit. Demiko subreddito apžvalga. Virš 37 tūkstančių narių jau turime šitame reddito polapyje, kas yra absoliučiai nuostabu, ir šokame prie pačių populiariausių pastarojo mėnesio memų. Labas, ar bus galima į Lidl parduotuvės eiti be galimybių paso ir ar yra sąrašas koks į aplamai, kurias parduotuvės bus galima patekti be galimybių paso. Plema tiek svarbios ir įslaptingos info gaunat, žinot galingųjų siekius, skiepų, sudėtis, poveikius ir taip toliau. Čia info apie pardes nesusirandat. Šitą aš iš tikrųjų mačiau pas Karolina Meskino istoriją ir tai yra tokia tiesa. Šitas yra žiauriai, žiauriai geras komentaras. Antivakseriai žino viską, žino, kas atsitiks visiems pasiskiepijus po 2 metų, po mėnesio, bet negali susirasti pačios elementariausios informacijos. Maksimali ironija ir tikrai nuostabi šita publikacija. Žmogaus amžius pasibaigė, prasideda orkų amžius. Aišku, nelabai gražu, mes čia tiesiog juokiamės iš žmogaus išvaizdos, bet turime pripažinti, jog memas tikrai yra juokingas. Mūsų dienos. 10 dienų Nidoje, keletas valandų Kaune. Auklėtoja, kaip jūs tos fizikos nesuprantat? Tuo tarpu fizikos mokytoja per pamoką. Aš nesuprantu, kaip jūs gali nesprast. Paprasčiausi dalykai. Turim raketinį kūrą, paduodam, vyksta procesai, pišaunam kosmosą. Debilai jūs esat? Ar aš debilas? Aš nesuprantu. Aš... Šitas geras, duosim sinį apdovanojimą. Labai geri draugai pavogtas Landsbergio šiferis. Tai turėjo būti pasakyta. Stop priverstiniam vaikų mokymui. Natūraliai įgyjamos žinios yra patikimesnės. Sakoma, gyvenimo mokykla. Anatomija. Grybauskaitė. Stuburas. Nausėda. Taip jau yra, nu čia nieko nepadarysi. Danija mums nepavyzdys. Danija atsisako COVID paso. Tinka. Danija tos pačios lyties asmenų partnerystės įstatymas mini 25-metį. Rožės raudonos, sutikau arabą. 32 metų vyras iš 15-metės Kelmės gyventojos bandė pagrobti kebabą. Kai tėvai padovanojo per gimtadienį dviratį be pagalbinių ratukų ir prilaiko, kad nepargriu. Šitas labai geras, labai labai geras. Tarp kitko tiems, kas nežino, čia irgi yra labai labai liūdnai pagarsėjęs antivalstybininkas Gintaras Lunskis. Iškalbingiau už 1000 žodžių. Vyrai, padarysim mes čia tvarką. Suknisti idiotai. Jo, jau tikrai, jau kaip jūs padarysit tvarką, tai tu nejuokink. Tikrasis iškrypimas cepelinai su varške. Aš pritarsiu šitam, nes aš mėgstu cepelinus su mėsa. Akcija prasidėjo. Po 5 valandų. Turbūt kišenėje sulūžo, taip, taip. Paskui visiems šitiem boikotuojantiem bedarbiam reikės tų pačių kortelių, tai va, jie paskui jas galės eit klijuoti, šaunuoliai. Tu gali būti senas, bet ar esi tiek senas? Sveiki atvykę į pinigėnus. Galiu lažintis, kad esu vyresnis už šito memo autorių, bet aš, pavyzdžiui, nepamenu tokio dalyko kaip pinigėnai. Pinigėnai. Edukacinis žaidimas skirtas 5-9 metų amžiaus vaikams, laisvai prieinamas internetinėje erdvėje pinigėnai.lt. Dar yra toks projektas? Ne, nebėg. Egzistuoja. Bet aš tikrai nepamenu tokio, sorry, nepykit, aš nepamenu tokio žaidimo. Demiko, aš užskiepus Demiko piktasis dvynys. Dar vienas eilinis mano antrininkas. Aš iš tikrųjų netgi galvoju, kad man į pagrindinį kanalą reikėtų padaryti vaizdo įrašą, kuriame aš sureitinguoju visus savo antrininkus. Ir padarau tą vadinamąjį pakopų sąrašą. Duokite žinoti komentaruose, ar tai yra kažkas, kas jūs domintų. Istorinis momentas Lietuvos istorijoje. Skandalingoji mokytoja Astra Strauskaitė laimina pirmąją vienalytę santuoką Lietuvoje. Te laimina ją Dievas. Lietuvos policija šeimų maršo dalyviai dujo savietų. Kai dėstytojas pasako, kad dalyvavimas paskaitose būtinas, universitetai vykdo studentų genocidą. Mes norime lygių teisių be skiepų. Gėjai irgi nori lygių teisių. Senas geras posakis. Lazda turi 2 galus. Praeitis, kada esi bendra tėvynė. Lietuva! Lietuva! Kokia liurbė, aš negaliu, nu kaip taip įmanoma visą laiką feilinti, nu kas yra hebra? Šatkus, šetkus ir utkus. Edas, Edis ir... Aš iš pradžių susiparinau ir galvojau, kad man reikės žinot kažkokią tai, nežinau, futbolo aktualiją. Bet čia yra tiesiog pavardžių žaismas, labai labai geras memas. Būtinai reikia skirti auksinį apdovanojimą, originalu. Šaukštelis kaimo. Kaimiški krienai, tikriems vyrams, po 2 sekundžių. Kai mama žiūri serialą, o tu perjungi kanalą. Tačiau kiti prasilenkia su valdančiųjų įsipareigojimais savo rinkėjams. Šiandiena yra žingsnis... Jėzau, kaip mielai tapinė nepadarė, nu. Jūratė ir Kastytis, Žygimantas ir Barbora, Romeo ir Džiulieta, Kęstutis ir Birutė, Bonis ir Klaidas, Džekas ir Rose, Bulvės
ir šalti barščiai. Vilniaus savivaldybė atšaukė leidimą rugsėjo 10-osios protestui. Memų kuriems protestai labai patinka. Kai maršas 5 valandą, o bar micva 6. Aš rugsėjo 13-ąją pakeliu į parduotuvę. Psichologas, nebijokite, trumpas Paulius negali jūsų nuskriausti, jis neegzistuoja. Trumpas Paulius. Kaip tik Gabrielė sakė, kad šitas kadras taps memu. Ir jinai neklydo. Draugystė, sėdėti Demiko subredite ir apvautinti juoktis iš memų, laukti Demiko video, kad juoktis kartu su juo. Taip, visiškai teisingai, tokie yra mūsų draugiški saitai. Mes taip suprantame draugystę. Telia konsultantas telefonu, kai jį pasiunčia 1000 kartų. Aš tam tikrai skirsiu auksinį apdovanojimą, nuostabus memas. Kai grupiniam projekte nieko nedarai, bet vis tiek gauni 10. Kam nepasitaiko tas jausmas, kai prisimeni, kad nesumokėjai už Šarano parkavimą prie katedros ir sužinai, kad bauda tokio pat dydžio, kiek kainavo Šaranas. Va kur nuoširdžiai padėkojo Kepeniui. Dainiau Kepenė, ačiū jums už jūsų darbą ir aukas dėl Lietuvos. Tikrai nuoširdžiai dėkoju, nes auginu 2 vaikus ir jau senokai šeimoje neturėjome pavyzdžio žmogaus, į kurį galėtume rodyti ir sakyti, kad jei nesimokys ir nesiklausys tėvų, bus tokie pat glušiai kaip ir... Labai geras duos iš tam auksinį. Golas. Kas čia vyksta? Aš tokio bairį iš jūs nemačiau. Pat. Okei, okay, auksinis apdovanojimas, prašau. Rožės raudonos, gražinkit litą. Panevežio policija ieškojo vieno girto vairuotojo, bet rado kietą. Žvejų laivas dingo lygi vandenį. Tai... Ai... Okay. Kai mama duoda kaviniai paragaut kanapių arbatos. Kai degtinę užsigirinėjai alum, draugai. Niekas maršo dalyviai. Vagių valdžia, vagių valstybė, Landsbergis vagis, vagių ir vyriausybė, pikti kaimai, pakilkite į mūšį, rinkitės prie Seimo, mes juos visus užmušim. Ir tinka visiems protestam, kas yra jokingiausia, visiems į priekį. Smagu, kad ir pitbulis kartais... Lietuvą planko. Sveiki atvykę, mėly pirmakursiai. Pirmakursiai atvyksta į Vilnių, lūkesčiai realybė. Kol stebi, kaip jis maunasi kelnes, kaip pamatai be apatinių. Jį turėjo Gabrielė gali releitinti. Kai su draugeliu varot kominiai namo, bet sustabdo policiją ir reikia apsimest normaliems. Tikrai labai geras. Veido išraiškos šiame kadre. Visi turi paradus, o tu ne, kai neturi su kuo gert penktadienį. Kodėl nėra alkoholikų paradą? Kada buvo atrastos smegenys? 1766. Žmonės 1765. Aš noriu kažko, kas atspindėtų mano sielą. Stilistas, daugiau nieko nesakyja. Oi, šitas geras. Investicija į ateitį. Kai bandai tėvų paprašyti geresnio kompiuterio žaidimams. Mat. Jo, aš beje lygiai tą patį sakiau savo paskutiniame epizode pagrindinėme kanale. Turėsite prižiūrėti savo močiutę, kad šiandien išparduotų tos gėjų diskotekos, kurią jūs įsirengėte po savo darbiniu stalu ir pastoviai savo bei savo namiškiams meluojate, kad čia taip mokslam reikia. Moderatoriai, kai nevyksta joks maršas ir subredite nereikia kas 5 minutės trinti antivakserių komentarų. Kai visur aplink matai tik sąmokslo teorijas ir pavojus. Bukas ir bukesnis, atstovėti už tėvynę, o paskui atsėdėti. Mano, kad moters vieta virtuvėje. Mėgstamiausia veikla kriaušės daužimas Palangoje. Baigė gyvenimo mokyklą, o kaip ir kalbėjome apie gyvenimo mokyklą, reguliariai filmuojasi faruose. Gyvenimo moto, darbas tik silpniems. Negi niekas nepastebėjo. Niekam nerūpite tavo memai, Dimiku nori, kad padarytum jam intro. Ir jau turiu 3 intro, 3 laidos, 3. Duosiu jums auksinį apdovanojimą už pastabumą. Kas skaitys, tas Demiko. Padavėja klausė, turit galimybių pasą? Sakau, seniukai, aš vartoju vaistus, neinu į darbą, aš sveikas bomžas. Ką jūs konkrečiai siūlo? Konkrečiai siūlau, kadangi nesiskiepiju ir nežadu skiepytis, reikia atgaivinti Lukiškių kalėjimą ir sėdėti ant suolelių. Ir aš tai patyriau. Buvau, mane išvijo.
Nes segreguojami žmonės. O dieve, tikrai aš buvau pamiršęs, kad nuo paskutinės STT laidos dar įvyko tas pokalbėlis, kur Astra ten studijoje plaikstėsi. Oi, labai geras memas, tikrai duoda auksinį. Kai atsiskaitime, viską surašai iš galvos ir mokytoja paprašo pagrįsti bei nurodyti šaltinius. Virusų, aš kur žmogus, aš domiuosi, aš skaitau, aš mokslininkų straipsnius skaitau. Grinai. Palaukit, gerbėmų. Šaltinį bent vieną, pats su tuo. Šaltinis yra išvada netgi apie delta atmainą. Bet kieno išvada čia? 2021 metų rūpjūčio antros dienos jav mokslininkų pateiktas ir domiuosi. Aš lipu į Boltą, girtas 3 valandą ryto, Bolto vairuotojas. Bes pripuolė, pradėjo šaukt, mes galvojom, kad koks bomžas. Nu šitas tikrai nusipelno auksinio. Šiandienos orus mums jau, tarp kitko, ne pirmą kartą pristato vienas populiariausių Lietuvos muzikos atlikėjų Dominykas Ježerys, arba tiesiog OG version. OG? Koks orelis pasakiškas, klausykit, hebrytė, visiems geros dienos. Ir tau geros dienos, Dominykai, dėkoju jums uždėmesi, mėly žiūrovai, ir susitiksime jau kitoje STT laidoje. Seniukai.